Tomo Sojerio nuotykiai. Penktas skyrius. Vabalas skandikas ir jo laimikis. Apie pusę 11 suskambo įskilęs mažos bažnytėlės varpas ir žmonės netrukus ėmė rinktis į rytinės pamaldas. Sekmadieninės mokyklos vaikai išsiskirstė po bažnyčią ir susėdo į suolus su tėvais, kad būtų kas juos prižiūri. Atėjo ir teta Polė. Sidas ir Merė susėdo su ja, o Tomas, kad nežiopsotų, buvo pasodintas arčiau perėjimo, kuo toliau nuo atviro lango, nuo viliojančių vasaros vaizdų. Minia pamažu užtvindė visus tuščius tarpus. Apysenis, nusigyvenęs pašto viršininkas, kadaise matęs geresnių dienų, miesto burmistras su žmona. Mat šalia kitų nenaudingų daiktų, miestelis turėjo ir burmistrą. Taikos teisėjas, našlė Duglas, graži, išsipuošusi 40-metį, gera širdė, dosni ir pasiturinti. Jos namai ant kalniuko buvo vieninteliai rūmai visame miestelyje, ir netgi vaišingiausi rūmai, kur būdavo keliami prašmatnus baliai, kuriais St. Petersburgas galėjo pasigirti. Palinkęs garbingas majoras ir panelė Ward, advokatas Riversonas, naujai iš toli atkeliavusi į žymybę. Miesto gražuolė, sekama pulko širdžių edikų, pasipuošusių batistų ir kaspinais. Štai būriu įvirto jaunikliai, viso miesto valdininkėliai, išsipustę dailiosios lyties gerbėjai, baigę sargybą prieduryje, kur stovėjo pusračiu, čiulpdami savo lazdeles ir kvailai šypsodamiesi, kol praleido prie savo gretas visas iki vienos merginas. Paskutinis atėjo Willis Meffersonas, pavyzdingas berniukas, taip rūpestingai saugodamas savo mamytę, lygiai būtų buvusi stiklinė. Jis visada lydėdavo ją bažnyčion, ir visos kitos mamytės labai jį girdavo, o berniukai visi iki vieno nekęsdavo jo. Kad jis toks geras, o svarbiausia, kad juo nuolat badydavo jiems akis. Iš užpakalinės jo kišenės, lyg ir netyčia, kišojo baltos nosinės kamputis. Taip būdavo kiekvieną sekmadienį. Tomas nosinės niekad neturėdavo, ir berniukus turinčius nosinės laikė niekingais dabitomis. Kai jau visi susirinko, varpas suskambo dar sykį, įspėdamas slunkius ir vėplinėtojus, ir tada bažnyčia apgaubė kiškiminga tyla, drumščiama tik choristų kikenimo ir šnapždėsio. Tik vienoje bažnyčioje esu matęs choristų, kurie elgėsi mandagiau, bet kur tai buvo dabar nebepamenu. Nuo to laiko praėjo daug metų, ir aš beveik viską pamiršau. Man atrodo, kad tai buvo kažkur svetimoj šaly. Pastorius pasakė, kurią giesmę giedoti, ir ėmė ją skaityti pasiskonėdamas, tam tikrų stiliumi, labai mėgstamu šiame krašte. Jis pradėdavo vidutiniško aukštumo balsu ir vis keldavo jį, o pasiekęs aukštybės, smarkiai kirsdavo paskutinį žodį ir staigiai lik tramplyno šokdavo žemyn. Nejau man gerėtis rojaus sodais, kada kiti žmonės kovoja paplūdę gražiais kraujais. Pastorius buvo laikomas nuostabiu skaitovu. Per bažnytinius susirinkimus jis visada buvo kviečiamas skaityti poezijos. Jam baigus skaityti, ponios tiesdavo į dangų rankas ir vėl beviltiškai nuleisdavo. Keldavo aukštyn akis ir linguodavo galvas, lyg norėdamos pasakyti, žodžiais to negalima išreikšti, tai per daug puiku. Per daug puikų šiai ašarų pakalniai. Pagėdojus giesmę, garbusis ponas Špregas pavirto, sakykim, skelbimų lenta ir ėmė drožti baisybę skelbimų, kokie bus mitingai, posėdžiai, susirinkimai ir šis ir tas, kol susirinkusiems ėmė atrodyti, kad to sąrašo užteks iki pat paskutinio teismo. Tai tikrai keistas paprotys, iš seno užsilikęs Amerikoje ir net dideliuose miestuose, kur mūsų laikais tiek daug laikraščių. Paprastai, kuo beprasmiškesnis paprotys, tuo sunkiau juo nusikratyti. Paskui pastorius ėmė melstis. Malda buvo graži, kilni ir smulkmeniška. Meldėsi ir už bažnyčią, ir už jos vaikelius, už kitos miesto bažnyčias, už patį miestelį, už visą apygartą, už mūsų valstiją, už valstijos valdininkus, už jungtinės valstijas, už visas jungtinių valstijų bažnyčias, už kongresą, už prezidentą, už ministrus, už vargšus jūreivius blaškumus audringose jūrose, už milijonus engiamų žmonių, velkančių sunkų Europos monarchijų ir rytų despotijų jungą, už tuos, kurie apšviesti Evangelijos šviesa, bet neturi akių, kad regėtų, ir ausų, kad girdėtų,
už tolimų jūrų salose gyvenančius stabmeldžius. Malda baigėsi karštų prašymų, kad aukščiausiasis išklausytų jo žodžius, kad jie būtų kaip grūdas pasėtas į derlingą dirvą, laiku duodantis gausų derlių. Amen. Sušlamėjo suknios ir visi parapiečiai iki tol stovėję susėdo. Berniukai, kurio gyvenimas pasakojamas šioje knygoje, malda neteikė jokio malonumo. Jis kentė, kiek galėjo. Tomas nenustygo vietoje. Jis nesąmoningai sekė atskiras maldos vietas, nesiklausydamas žodžių, nes jau seniai mokėjo atmintinai, ką ir kaip kunigas sakys. Bet vos tik pastarasis įterpdavo maldon kokią naują smulkmeną, to jau Tomo ausis ją nugirsdavo ir jis labai piktindavosi, nes maldos pailginimą laikė nesąžiningų ir nedorų dalykų. Maldai pusėjus, ant suolo atramos priešais atsitupė musė, kuri ėmė jį kankinti, ramių ramiausiai trindamasi priekinės kojytes. Jie apsipavino galvą ir taip uoliai ją šveitė, jog toji kone visiškai atsiskyrė nuo kūno ir buvo matyti plonas kaklo siūlelis. Užpakalinėmis kojytėmis zulinosi sparnus ir glaudė prie savęs kaip švarko skvernus, kad geriau stovėtų. Ji tvarkėsi taip ramiai, lyg žinodama, kad negresė joks pavojus. Iš tikrųjų, jai nebuvo ko bijoti. Nors Tomui ir labai nagai neštėjo nutverti musę, jis nedryso, nes tikėjo tvirtai, kad taip padaręs maldos metu, tučto jau pražudytų savo sielą. Bet sulik paskutiniu sakiniu, jo ranka ėmė tiestis ir sėlinti prie musės. Ir tą pat akimirką, kai nuskambėjo amen, musė jau buvo patekusi į nelaisvę. Bet teta pastebėjo ir liepė paleisti. Pastorius perskaitė Biblijos ištrauką ir monotoniškų tingių balsų pradėjo tokį nuobodų pamokslą, jog netrukus dauguma pradėjo snausti. Nors buvo kalbama apie amžinąją ugnį ir apie verdančią sierą, išrinktųjų skaičius, kuriems buvo pažadėta dangaus karalystė, taip sumažėjo, jog tokios saujelės nebeverta buvo negelbėti. Tomas skaičiavo pamokslo puslapius. Po pamaldų jis visada žinodavo, kiek buvo puslapių, bet retai ką nors daugiau apie patį pamokslą. Tačiau šį sykį jis tikrai susidomėjo, nors ir neilgam. Pastorius sukūrė didingą jaudinantį paveikslą, kaip viso pasaulio žmonės susirinksė į paskutinį teismą ir liūtas atsigulsęs šalia eriuko, o mažytis vaikiukas juos nusivesęs. Bet to didingo vaizdo užmojus, pamokymas ir dorovinės išvados Tomo niekiek nejaudino. Jis tik galvojo apie garbingą vaidmenį, kuris teks vaikiukui prieš susirinkusią žmoniją. Veidas jam nušvito apie tai pagalvojus, ir jis tarė sau, kad pats irgi mielai sutiktų būti tuo vaikiuku, jei liūtas žinoma prijaukintas. Bet čia vėl prasidėjo sausi samprotavimai ir ėmė kankinti Tomą. Staiga jis prisiminė, kokį turtą kišenėje beturys, ir tuo jau jį išsitraukė. Tai buvo didelis juodas vabalas su baisiausiais žandais. Kandikas. Taip jį praminė Tomas. Jis buvo tuščioje šovinių dėžutėje. Kai tik Tomas dėžutę pradarė, vabalas pirmiausia įgnybo jam į pirštą. Savaime suprantama, berniukas nubloškė į žemę, o į kastą pirštą įsikišo į būrną. Vabalas nukrito aukštielninkas ir ėmė beviltiškai tabaluoti kojytėmis, negalėdamas atsiversti. Tomas žiūrėjo į jį, norėjo vėl pačiupti, bet nepavyko. Žmonėms, kurie nesidomėjo pamokslu, čia buvo pramoga. Ir jie žiūrėjo į tą vabalą. Tuo metu, neturėdamas ką veikti į bažnyčią, įdrožė paklydęs pudelis. Nesmagus, suglebęs nuo vasaros kaitros, jam atsipyko būti uždarytam, jis troško permainos. Šuo pamatė vabalą, nusvirusi uodega tuo jau užsirietė ir suvizgėjo. Pudelis ilgai stebėjo savo laimikį, apėjo aplinkui, atsargiai pauostė iš tolo, vėl apėjo aplinkui, įsidrasino, priejo arčiau, dar pauostė, paskui prasižiojo ir pamėgino atsargiai jį sučiupti. Bet nepasiekė. Pamėgino vieną, antrą kartą ir jam matyt patiko šis žaidimas. Jis atsigulė ant pilvo taip, kad vabalas atsidurtų tarp letenų ir vis mėgino jį nutverti. Pagaliau šunį nusibodo ir jis pasidarė abejingas, tarsi užmiršęs vabalą. Jo nosis nuknebo, smakras pamažu leidosi ir bakstelėjo priešui, o tas tuo ir įsikabino. Pudelis sustaugė kaip padūkęs, ėmė purtyti galvą, o vabalas nulėkė kelis žingsnius ir vėl nukrito aukštielnikas. Žmonės, kurie arčiau sėdėjo, net tirtėjo nuo tylaus tramdomo juoko. Kiti užsidengė veidus veduoklėmis ar nosinėmis,
o Tomas švytėte švytėjo laimę. Pudelis atrodė kaip kvailas, tikriausiai taip ir jautėsi, bet jam buvo pikta ir jis troško atkeršyti. Užtat vėl prisėlino prie vabalo ir ėmė jį atsargiai puldinėti. Šokinėjo prie jo iš visų pusių, beveik liesdamas priešakinėmis letinomis, griebdamas dantimis ir slinkdamas vis arčiau ir arčiau. Taip maskatavo galvą, jog net ausys pliaukšėjo. Bet po kurio laiko jam viskas pakirėjo, tada pamėgino žaisti su muse, bet ir tai nesudomino. Pavarinėjo skruzdėlę, nosim grindis braukydamas, tik greit pavargo, nusižiovavo, atsiduso ir visiškai pamiršęs vabalą atsitupiant jo. Pasigirdo nežmoniškas kauksmas, pudelis nurūko tarpsuoliu ir vis staugdamas lakstė po bažnyčią. Prie altoriaus šoko į kitą bažnyčios pusę, nudūmė kitų tarpsuoliu, puolė prie durų, nuo durų atgal. Kuo labiau jis daužėsi, tuo smarkiau jam skaudėjo. Ir pagaliau iš to šunies pasidarė kažkokia gauruota kometa, besisukanti žaibo greitumu savo orbita. Galop paklaikęs kankinys puolė į šalį ir užšoko savo šeimininkui ant kelių. Tas jį bloškė pro langą ir graudus kauksmas ėjo vis tolyn ir tylyn, kol pagaliau nutolo ir nebebuvo girdėti. Tuo metu visi sėdėjo išraudę, dusdami nuo slopinamo juoko. Net pastoriui teko pertraukti pamokslą, nors jis paskui tęsė toliau, tačiau tolydžio klupdavo, pamokslo žodžių niekas nesidėjo į galvą, nes ir apie rūščiausius dalykus kalbant, žmonės nuolat prunkšnojo. Kikeno be jokio dievo baimingumo, užsiglaudę už suolų atramų, lyg vargšas pastorius būtų pasakęs kokį negirdėtą juokingą daiktą. Visi lengviau atsiduso, kai tos kančios pasibaigė, ir pastorius palaimino susirinkusius. Tomas Sojeris ėjo namo linksmas, galvodamas, kad ir pamaldas kartais būna netokios jau nuobodžios, jei kaip nors paįvairinamos. Tik vienas dalykas temdėjo džiaugsmą. Jis sutiko, kad putelis pažaistų su jo kandiku, bet kamgi reikėjo jį išsinešti, juk taip elgtis nedora. Šeštas skyrius. Tomas susipažįsta su Beke. Pirmadienio rytą Tomui buvo baisiai nesmagu. Pirmadienio rytą jam visada taip būdavo, nes prasidėdavo naujos savaitės nuobodulio kančios mokykloje. Jam net atrodydavo, kad būtų geriau, jei šventų dienų nebūtų, nes pabuvos laisvėje, grįžti į nelaisvę, ir pančius dar sunkiau. Tomas gulėjo ir mąstė. Stegais užsigeidė susirgti, tada galėtų likti namie, nereiktų eiti į mokyklą. Kažin ar tai pavyktų? Jis ėmė tirti savo kūną. Niekur nieko neskaudėjo ir jis iš naujo pradėjo tirti. Šį kartą jam pasirodė, kad lyg ir trupučiuką diegė pilvą. Jis apsidžiaugė, tikėdamasis, kad skausmas sustiprės. Bet tas diegimas greitai sumažėjo ir visai nurimo. Tomas vėl ėmė galvoti ir staiga aptiko, kad jam kliba viršutinis dantis. Kogi daugiau reikėjo? Jis jau buvo bepradedas dejuoti, bet staiga jam dingtelėjo mintis, kad jeigu tik jis užsimins apie dantį, teta tučtojau jį ištrauks ir jam skaudės. Todėl nutarė tuo kartu dantį pasilikti atsargai ir pasieškoti kokios kitos negerovės. Iš karto jis nieko negalėjo surasti. Paskiau prisiminė, kad gydytojas pasakojo apie vieną ligą, kuri privertė jo pacientą 2-3 savaitės išgulėti lovoje, o po to jam grėsė pavojus netekti piršto. Berniukas tučtojau ištraukė iš po antklodės koją ir čiupo žiūrinėti skaudantį pirštą. Bet jis nežinojo, kokie tos lygos požymiai. Tačiau jam atrodė, kad vis dėlto vertėtų pamėginti, ir jis visai rimtai pradėjo vaitoti. Bet Sidas kuo ramiausiai miegojo. Tomas suvaitojo garsiau, ir jam pasirodė, kad pirštą iš tikrųjų ima skaudėti. Sidas miegojo kaip miegojas. Tomas net užduso besistengdamas. Jis truputį pailsėjo, paskui gerai atsikvėpė ir keletą kartų labai vykusiai suvaitojo. Sidas knarkė ir tiek. Tomas neteko kantrybės. Jis suriko, Sidai, Sidai, ir papurtė jį. Tai gerai paveikė, ir Tomas vėl ėmė vaitoti. Sidas nusižiovavo, pasiražė, šnopšdamas pasiremė ant alkūnės ir įbedė akis į Tomą. Berniukas vis vaitojo. Sidas šūktelėjo. Tomai, klausyk, Tomai. Negarso. Ar girdi, Tomai, kas tau, Tomai? Sidas jį papurtė ir susirūpinęs pažiūrėjo jam į veidą. Tomas suvaitojo. Nustok, Sidai, neliesk manęs.
Kasgi tau, Tomai, aš einu pašaukti tetos. Ne, nereikia, gal greitai praeis. Nieko nešauk, nereikia. Kaipgi ne, būtinai reikia pašaukti. Nevaitok tai baisiai, Tomai. Ar jau seniai tau taip? Jau kelios valandos. Oi, netampyk taip manęs, Sidai, tu mane pribaigsi. Kokį tu anksčiau manęs nežadinai, Tomai? Oi, Tomai, nustok vaitojas, mane šiurpasi mano to vaitojimo. Kas tau yra? Aš tau viską atleidžiu, Sidai, vaitojimas. Viską, kuo tik manęsi nusikaltęs. Kai manęs nebebus. Oi, Tomai, nejaugi tu miršti. Tomai, nemirk, būk geras, nemirk, gal... Aš visiems atleidžiu, Sidai. Pasakyk jiems, Sidai, o lango rėmą ir vieną akį kačiuką. Atiduok Sidai tai mergaitį, kuri neseniai atvažiavo į miestą, ir pasakyk jai. Bet Sidas pasigriebęs kelnes, buvo jau už durų. Tomai atrodė, kad iš tikro skauda. Tokia nuostabi buvo jo vaizduotė. Ir aimanos skambėjo visiškai natūraliai. Sidas pasileido laiptais žemyn, šaukdamas. Vaje, teta Polė, ateikite greičiau, mūsų Tomas miršta. Miršta? Taip, taip, kogi jūs laukiate, ateikite greičiau. Niekų pasaka, netikiu. Bet vis dėlto iššoko bėgti į viršų, o Sidas ir merė iš paskos. Veidas jos buvo išbalęs, o lūpas virpėjo. Pribėgusi prie Tomo lovos, jį vos ištarė. Tomai, Tomai, kasgi tau? Oi, tetulė, aš. Sakyk, kasgi tau, kas yra vaikelė? Oi, teta, man ant piršto gangrena. Teta Polė sudribo ant kėdės ir pirma nusijuokė, paskui pravirko, paskiau ir verkė ir juokėsi kartu. Atsigavusi jį pasakė, na ir nugazdinai mane, Tomai. O dabar gana, baig savo pokštus ir kad šito man daugiau nebūtų. Vaitojimai nutilo ir pirštas bematant pasveiko. Berniukas pasijuto nesmagiai. Bet iš tikrųjų, teta Polė, man pasirodė, kad jis visai apmirė ir taip skaudėjo, kad aš visai pamiršau apie dantį. Dantį? O kas tavo dančiui? Kliba, teta, ir baisiai skauda, tiesiog nepakenčiamai. Gerai, gerai, tik nepradėk man vėlai manuoti. Išsišiok. Taip, kliba dantis, bet nuo to nemirsi. Mere, atnešk man šilkinį siūlą ir žaryje iš virtuvės. Oi, tėtulytė, netraukite, nereikia. Jau visai neskauda. Kad čia toj prasmekčiau, jeigu man nors trupučiukas skauda. Būkite gera, teta, netraukite. Aš ir taip neliksiu namie, eisiu į mokyklą. A, štai kas, matai. Tu ir pakėlėjai visą tą triukšmą, kad išsisuktum nuo pamokų ir eitum žuvauti. Tomai, Tomai, aš tave taip myliu. O tu tarytum tyčia, kaip tik įmanydamas, skaudini seną mano širdį savo nedorų elgesiu. Tuo metu buvo atgabenti įrankį dantims traukti. Teta Polė paėmė šilkinį siūlą, užnėrė galą ant klibančio danties ir smarkiai užveržė. O kitą galą pritvirtino prie lovos stulpelio. Paskui čiupo liepsnojančią žaryją ir staiga pakišo berniukui tiesiog po nosimi. Akimirka ir dantis pakibo ant siūlo. Bet už visas negandas žmogus susilaukė atpildo. Kai Tomas po pusryčių nuėjo į mokyklą, visi draugai jam pavydėjo. Mat pro tarpą atsiradusi viršutinėje dantų eilėje, jis galėjo spjaudyti naujų, nepaprastų būdų. Aplink jį susirinko būrys berniukų, susidomėjusių šiuo išradimu. Vienas berniukas, įsipjovęs pirštą, iki šiol buvo visų dėmesio ir žavėjimosi centras, bet dabar iš karto neteko visų iki vieno garbintojų. Jo žvaigždė nusileido. Jis buvo labai nusiminęs ir sutariama panieka pareiškė, kad menkas daiktas spjaudyti taip kaip Tomas Sojeris. Bet kitas berniukas atsakė vynogės dar žalios ir nuvainikuotas didvyris turėjo gėdingai pasišalyti. Netrukus po to Tomas susitiko su jaunu miestelio parijumi Heckleberry Finnu, vietino girtuoklio sūnumi. Miesto motinos iš visos širdies nekentė Heckleberio. Ir drauge jo baidėsi dėl to, kad jis buvo tinginys, šlykštus, neišauklėtas, neprepažįstas jokių įstatymų berniukas. Ir dar dėl to, kad vaikai, visi iki vieno, stengėsi jį pamėgdžioti, žavėjosi juo ir vertino jo draugystę, nors tai jiems ir buvo draudžiama. Tomas, kaip ir visi kiti padorių namų berniukai, pavydėjo paniekintajam Heckleberry. Jam taip pat buvo griežtai uždrausta žaisti su tuo driskiumi. Aišku, vien dėl šios priežasties jis niekad nepraleisdavo progos su juo pažaisti. Heckleberis visada vilkėdavo senais, suaugusių žmonių su nešiotais drabužiais. Jie amžinai būdavo dėmėti,
o atspurės karmalai plevesuodavo. Jos skrybėlė atrodė kaip kokie didžiuliai griuvėsiai su plačiu gerokai atirusiu kraštu. Švarkas, kurį Hekas retai kada nešiodavo, nukardavo beveik iki kulnų ir užpakalinės sagos atsidurdavo kur kas žemiau liemens. Kelnės kabojo tik ant vienos petnešos ir iš užpakalio tabalavo lik nudribęs maišas, o atspurusios klešnės vilkdavosi purvynų, kai jis jų netraitydavo. Heklberis buvo laisvas kaip paukštis. Jis vaikštinėdavo, kur ir kada tinkamas. Kai oras būdavo gražus, nakvodavo svetimuose priengiuose ant laiptelių, o kai lydavo, tuščiose statinėse. Jam nereikėjo lankyti mokyklos, nei vaikščioti į bažnyčią. Jam nereikėjo nieko klausyti. Jis buvo pats savo ponas. Jis galėjo meškerioti ar maudytis, kur ir kada patikdavo, ir sėdėti vandenyje, kiek tik lenda. Niekas nedraudė jam peštis. Jis galėjo neiti gulti iki vėliausios nakties. Pavasarį visat pirmas iš visų berniukų pradėdavo vaikščioti basas, o rudenį apsiaudavo paskutinis. Jam nereikėjo nei praustis, nei vilktis švariais drabužiais, o keiktis jis mokėjo tiesiog nuostabiai. Žodžiu, jis naudojosi visais džiaugsmais, kurie daro gyvenimą tokį malonų. Šitaip galvojo visi išvardyti, suvaržyti ir gerai išauklėti gerų namų St. Petersburgo berniukai. Tomas pasveikino romantišką benamį. Ei, Heklberi, sveikas! Sveikas ir tu, jei nori. Ką tu čia turi? Pastipusią katę. Duok pažiūrėti. Matai, visa pastirusi. Kur tu ją gavai? Pirkau iš vieno berniuko. Ką davei? Mėlyną bilietėlį ir jaučio pūslę, kurią nudžioviau skerdykloje. O iš kur tu gavai mėlyną bilietėlį? Pirkau iš Beno Rodžerso prieš 2 savaites. Davau jam lazdą lankui susilenkti. Klausyk, Hekai, kam reikalingos pastipusios katės? Kaip kam? Ogi karpoms naikinti? Nejaugi. Aš žinau geresnį vaistą. Guldau galvą, kad nežinai. Koks? Pasmirdęs vanduo. Pasmirdęs vanduo? Jis neskatiko nevertas, tas tavo pasmirdęs vanduo. Kaip nevertas? Ar tu kada nors bandei? Aš tai nebandžiau. Bobas Teneris bandė. O kas tau sakė? Matai, jis sakė Jeffui Tečeriui, o Jeffas sakė Johniui Beckeriui, o Johnis sakė Jimui Holiui, o Jimas sakė Benui Rodžersui, o Benas sakė vienam negrui, o negras pasakė man. Na ir žinau. Na ir kas iš to? Visi jame lagiai. Tikriausiai visi išskyrus gal negrą, kurio nepažįstu. Bet dar kaip gyvas nemačiau negro, kuris nemeluotų. Niekų pasakos. Dabar tu pasakyk, Hekai. Kaip naikindavo karpas Bobas Teneris? Kaip? Ogi įmurgdydavo rankai sutrešusi kelmą, kur prisirinkė lietaus vandens? Diena? Žinoma. Stovėdamas atsigręžęs į kelmą. O kaipgi kitaip? Ir sakydavo ką nors? Rodos nieko nesakydavo, bet kas jį žino? Nežinau. Aha! Taip tu ir išnaikinsi karpas persmirdusiu vandeniu, neturėdamas nemažiausio supratimo, kaip tai daroma. Iš tokių kvailysčių, aišku, nieko neišeitų. Reikia nueiti vienam į miško tankmę, įsidėmėti vietelę, kur yra koks sutrešęs kelmas, lygiai vidurnaktį atsistoti prie kelmo, nusigręžti, įkišti į jį ranką ir pasakyti. Miežis, miežis, smirdantis vanduo, visos mano karpos, eikite su juo. O paskui reikia užsimerkti ir greit greit nubėgti 11 žingsnių, nubėgus 3 kart apsisukti vietoje, o grįžtant namo nepratarti niekam nė žodžio. Matėjai prakalbėsi, tai jau baigta. Čia atrodo geras būdas, tik Bobas Teneris darė ne taip. Tai jau tikriausiai ne taip, juk tiek karpų, kiek jis, neturi ne vienas vaikas miestelyje. O jeigu jis žinotų, kaip vartoti pasmirdusį vandenį, jam būtų išnykusios visos karpos. Aš pats jų 1000 išnaikinau tuo būdu. Taip, nuo savo paties rankų. Turėjau jų daugybę, nes dažnai tekdavo terliotis su varlėmis. Kartais aš jas išnaikindavau pupomis. Taip, pupos gerai, aš pats išbandžiau. O kaip? Paimi pupą, perskeli pusiau, paskui įpjauni karpą lygi kraujo, sukruvini vieną pupos puselę, paskui išrausęs duobutę, ją užkasi apie vidurnaktį kur nors kryžkelėje, kur nėra mėnesienos. O antrą pusę sudegini. Tuomet ta pusė, kur sukruvinta, trauks ir trauks į save antrą pusę. Taip kraujas ištrauks karpą
ir ji, be matant, visiškai išnyks. Taip, Hekai, visai teisingai. Nors būtų dar geriau, jei užkasdamas į žemę antrą pusę, tu dar pasakytum: pupa, pupa, lisk į žemę. Karpa, dink ir manęs daugiau nekankink. Taip būtų dar tikriau. Taip daro Joe Harperis. O jis prityręs, kur tik nebuvęs. Na, o kaip tu naikini padvėsusiomis katėmis? O štai kaip. Pasiimi katę ir eini su ja į kapines prieš pat vidurnaktį prie tos vietos, kur palaidotas koks nors piktas žmogus. Vidurnaktį pasirodys velnės, o gal du ar trys, bet tu jų nematysi, tik išgirsi lyg vėją švilpiant, o gal ir juos kalbant. Kai jie nusitems numirėlį, tu numesk jiems iš paskos katę ir sakyk: velnės su lavonu, katė su šėtonu, karpos su kate, dinkite iš čia. Ir jokios karpos nebeliks. Atrodo panašu. O tu pats ar kada nors bandėjai, Hekai? Ne, bet man sakė senė Hopkins. Jei taip, tai teisybė. Sako, jį ragana. Sako? Aš tikrai žinau, kad jį ragana. Ji pakerėjo tėtę. Pats tėtė pasakojo. Sykį jis eina ir mato, kad jinai pradeda jį kerėti. Jis paėmė akmenį ir kad šveis. Dar kiek būtų pataikęs. Ir ką tu manai? Ta pačią naktį jis nudribo nuo pašiūrės, kur gulėjo girtas ir nusilaužė ranką. Baisu pagalvoti. Bet kaipgi jis permanė, kad jinai jį keri? Na tai tau. Tėtei tai vieni juokai. Jis sako, kad jeigu kas nors žiūri į tave akis įbedęs ir dar ką nors murma, tai jau aišku, kad keri. Nes matai, jeigu murma panosėje, vadinasi, atbulai kalba poterius. Klausyk, Hekai, kada tu eisi bandyti savo katės? Šią naktį. Aš manau, kad velniai tikriausiai šitą naktį ateis senio Williamso. Bet juk jis palaidotas šeštadienį. Tikriausiai velniai nusitempė į šeštadienio naktį. Na ką tu čia kalbi, kaipgi jie galėjo nusitempti jį iki vidurnakčio? O vidurnaktį prasidėjo sekmadienis. Manau, kad velniai nelabai mėgsta bastytis po pasaulį šventomis dienomis. Tikrai, aš ir nepagalvojau. Ar pasiimsi mane? Aišku, jeigu tik nebijai. Bijau, to betrūko. Ar sukniauksi? Gerai, o tu, jei galėsi eiti, irgi sukniauk. O tai praėjusi kartą kniaukiau, kol senis Heisas ėmė svaidyti į mane akmenis ir sakyti, kad jie velniai tą katę. Už tai aš jam įsodinau plytgalį į langą. Tik niekam nesakyk. Gerai, nesakysiu. Ta naktį aš negalėjau sukniaukti, mane saugojo teta. Bet dabar sukniauksiu. O sakyk, Hekai, ką tu čia turi? Nieko nepaprasto. Erkė. Kur tu ją radai? Nagi miške. Ko už ją nori? Nežinau, nesinori parduoti. Tiek to. Erkė nekokia, nusususi. Aš manau, svetimą erkė visada be pigų peikti. O aš ją patenkintas, man ir tokia gera. Erkių miške daugybė. Galėčiau jų prisirinkti tūkstantį, jeigu tik panorėčiau. Tai kasgi tau neleidžia? Ko tu neini rinkti? Ogi pats žinai, kad nieko nepeštum. Čia, man rodos, pati ankstyvoji erkė, pirmoji erkė, kurią šiemet aptikau. Klausyk, Hekai, aš tau užėduosiu savo dantį. Parodyk. Tomas išsiėmė popierėlį ir atsargiai išvyniojo dantį. Heklberis atidžiai apžiūrėjo. Jį apėmė didelę pagundą. Pagaliau jis paklausė: ar tikras? Tomas užvertė viršutinę lūpą ir parodė plyšį. Na gerai, pasakė Heklberis. Duok ranką. Tomas įsidėjo erkę į dėžutę nuo šovinių, kur pirma kalėjo vabalas, ir berniukai išsiskyrė, kiekvienas jaudamasis gerokai praturtėjęs. Priejas mažo nuo šalų mokyklos namelį, Tomas įbėgo į vidų, kaip bėga į klasę mokinys, sąžiningai skubas į pamokas. Pasikabino kepurę ant medinio kablio ir be galo darbingai nusiteikęs, atsisėdo į savo vietą. Mokytojas, įsitaisęs lyg soste aukštoje kėdėje su pinta sėdynė, ramiai snaudė, migdančio mokinių užimo liuliuojamas. Tomui įeinant, jis atbudo. Tomai Sojeri! Tomas žino, jeigu mokytojas šaukia į vardu ir pavardę, tai jau kažkas negerai. Klausau, ponė. Ateik čionai. Na, ponaiti, kodėl jūs šiandien vėl teikėtės pavėluoti? Tomas jau norėjo kažką sumeluoti, bet tą akimirką priešais jį sužibo dvi ilgos geltonos kasos,
kurias dėl meilės traukos jis bematant pažino. Vienintelė laisva vieta mergaičių pusėje buvo šalia jos, ir jis nieko nelaukdamas atsakė. Buvau sustojęs pasišnekėti su Heklberiu Finu. Mokytojas nustėro ir žiūrėjo sumišęs. Užėsys nutilo. Visi mokiniai pagalvojo, ar tik neišprotėjo tas patrakelis. Mokytojas tarė. Ką tu darei? Buvau sustojęs pasišnekėti su Heklberiu Finu. Kitaip suprasti šių žodžių negalėjai. Tomai Sojeri, tokio stulbinančio prisipažinimo savo gyvenime dar nebuvau girdėjęs. Už tokius darbus tau per mažą liniuotės. Nusivilk švarką. Mokytojo ranka kilnojosi, kol pavargo, ir rykščių pluoštas gerokai sumažėjo. Po to pasigirdo įsakymas. Dabar, ponaiti, eik ir sėskis su mergaitėmis. Ir žiūrėk tu man daugiau. Visos klasės kikenimas lyg ir sugėdino berniuką. Bet iš tikro jam veikiau buvo drovu dėl kažkokios šventos pagarbos nepažįstamai dievaitei ir dėl baikštaus džiaugsmo, kad jam taip viskas nuostabiai pasisekė. Jis atsisėdo ant kraštelio pušinio suolo, o mergaitė krestelėjo galvą ir nuo jo pasislinko. Visi aplinkui šaipėsi, kuždėjosi ir mirkčiojo, bet Tomas sėdėjo ramiai, užsigulęs ant ilgo žemo suolo ir dėjosi rimtai skaitas knygą. Pamažu vaikai nustojo juo domėtis ir klasė vėl buvo pilna įprasto ūžesio. Tuomet Tomas ėmė vokščiomis žvilgčioti į savo kaimynę. Ji tai pastebėjo, patempė lūputes ir net atsuko jam nugarą. Kai po valandėlės atsigrėžė, priešais ją buvo padėtas persikas. Mergaitė jį nustūmė. Tomas vėl palengva jai pakišo. Ji vėl nustūmė, bet jau ne taip piktai. Tomas kantriai padėjo persiką atgal. Tada jį nieko jam nebedarė. Tomas pakeverzojo ant rašomosios lentelės. Prašom paimti, aš turiu dar. Mergaitė pažvelgė į lentelę, bet nieko neatsakė. Tuomet jis pradėjo piešti, dangstydamas savo kūrinį kairiąją ranką. Mergaitė iš pradžių dėjosi nekreipianti dėmesio, bet paskui vaikiškas smalsumas pradėjo imti viršų. Berniukas piešė lyg nieko nepastebėdamas. Mergaitė bandė pasižiūrėti, ką jis piešia, bet draugė stengėsi neparodyti savo smalsumo. Tomas vėl apsimetė nieko nematas. Galiausiai jį pasidavė ir neryžtingai pakuždėjo. Galima pažiūrėti. Tomas kiek atidengė klaikę namo karikatūrą, to namo buvo matyti abudu galai ir iš kaminų kilo dūmai, rangydamėsi lik kamščių trauktuvai. Mergaitė vis labiau ėmė domėtis jo kūriniu ir pamiršo visą pasaulį. Kai Tomas baigė, jį valandėlę žiūrėjo, o paskui sušnipždėjo. Ak, kaip puiku! O dabar nupieškite žmogų. Dailininkas nupiešė priešais namą žmogų, panašų į gervę sunkumams kilnoti, ir tokį aukštą, jog jis galėjo per tą namą peržengti. Bet mergaitė nebuvo per daug priekabi. Ji buvo patenkinta ta baidyklė ir sukuždėjo. Koks gražus! O dabar čionai, nupieškite mane. Tomas nupiešė smėlio laikrodį, užmovė ant viršaus pilnatį, prikabino šiaudinės rankutes ir kojytės, o į išskėstus pirštus įdėjo didžiulę vėduoklę. Mergaitė tarė. Kaip gražu, norėčiau ir aš išmokti piešti. Tai nesunku, sušnabždėjo Tomas, aš jūs išmokysiu. Iš tikrųjų? O kadagi? Per didžiąją pertrauką, ar jūs eisite namo pietauti? Jei norite, galiu pasilikti. Gerai, o kuo jūs vardu? Beckett Thatcher. O jūs? Tiesa, juk žinau, Tomas Sojeris. Taip mane vadina, kai nusikalstu. Kai aš geras, vadina tiesiog Tomu. Jūs mane vadinsite Tomu, gerai? Taip. Tomas, slėpdamasis nuo mergaitės, vėl ėmė kažką keverzoti ant lentelės. Bet dabar ji nuo jo nebenusisuko, o prašė parodyti. Tomas spyrėsi. Ten nieko nėra. Kaipgi ne, yra. Ne, nėra. Bet to jūs visai ir nenorite žiūrėti. Tikrai noriu. Prašom parodyti. Jūs kam nors pasakysite. Nepasakysiu, kaip kažin ką, garbės žodis nepasakysiu. Niekam? Ne vienam žmogui. Iki pat mirties. Niekam nepasakysiu, parodykitegi. Bet juk jūs visai ir nenorite. Jeigu jūs su manim šitaip elgiatės, Tomai, aš vis tiek pamatysiu. Ir ji padėjo savo mažą rankutę jam ant rankos. Prasidėjo švelnios grumtynės. Tomas apsimetė, jog priešinasi rimtai, bet pamažu, atitraukdamas savo ranką, atidengė žodžius, aš jūs myliu.
Ak, koks bjaurybė, mergaitė skaudžiai sudavė jam per ranką, bet paraudo ir atrodė patenkinta. Ta pat akimirka Tomas pajuto, kad kažkieno stipri ranka sučiupo jį už ausies ir išlėto kelio nuo suolo. Tokiu būdu, visai klasiai kikenant ir šaipantis, jis buvo nutemptas per kambarį ir pasodintas į savo vietą. Paskui mokytojas pastovėjo ties juo dar keletą siaubingų minučių, nepratardamas nė žodžio, ir pagaliau tylėdamas nuėjo prie savo sosto. Nors Tomui ir degė iš skausmo ausis, bet širdis džiūgavo. Kai vaikai nurimo, Tomas nuo širdžiai stengėsi įsigilinti į mokslus, bet jo galvoje buvo tikra maišatis. Per skaitimo pamoką jis klydo ir painiojo žodžius, per geografiją ežerus veltė kalnais, kalnus upėmis, o upės žemynais, kol visame pasaulyje vėl įsigalėjo pirmykštis chaosas. Rašydamas diktantą, jis taip darkė paprasčiausius žodžius, jog liko paskutinėje vietoje, o alavinis medalis, kurį jis su tokiu pasididžiavimu nešiojo kelis mėnesius, atiteko kitam mokiniui. Septintas skyrius. Erkės vaikimas ir sužeista širdis. Kuo labiau Tomas stengiasi susikaupti, skaitydamas knygą, tuo labiau blaškėsi jo mintys. Pagaliau jis atsiduso ir nusižiovavęs nutarė veltui nesikamuoti. Jam atrodė, kad didžiosios pertraukos niekad nebus. Buvo baisiai tvanku, nemažiausio vėjelio. Iš visų nuobodžių dienų ši buvo nuobodžiausia. Migdantis 25 kalančių pamokas mokinių murmėjimas liuliavo sielą lyg buriantis bičių dūzgimas. Tolumoje karštos saulės nutviekstas stuksojo Kardifo kalnas, iškėlęs žalsvas savo atšlaites, apsuptas mirgančio kaitros šydo, kuris iš tolo atrodė purpurinis. Aukštai keli paukščiai tingiai plasnojo sparnais, o daugiau nebuvo matyti negyvos būtybės, be kelių karvių, kurios taip pat snaudė. Tomo širdis troško būti laisva, arba bent surasti kokį įdomų užsiemimą, kad tik greičiau prabėgtų tą nuobodybę. Jo ranka nuslydo į kišenę ir staiga veidas kone nušvito maldingu džiaugsmu. Jis vokčiomis išsitraukė dėžutę, išėmė erkę ir paleido ją ant ilgo lygaus suolo. Ta akimirka erkė tikriausiai irgi užsidegė maldingu džiaugsmu, bet deja per anksti. Nes vos tik iš didelio dėkingumo jis sumanė pasprukti, Tomas ją apgrėžė smeigtuku ir privertė eiti į kitą pusę. Šalia Tomo sėdėjo geriausias jo draugas ir bičiulis, kuris nemažiau nuobodžiavo. Dabar jis buvo dėkingas Tomui už pramogą ir jie iš karto susidomėjo. Tasai Tomo bičiulis buvo Joe Harperis. Visą savaitę abu berniukai būdavo neperskiriami draugai, o šventadieniais kovodavo vienas su kitu, vadovaudami priešingoms kariuomenėms. Joe išsitraukė iš švarko atlapo smeigtuką ir padėjo savo bičiuliui mankštinti belaisvę erkę. Netrukus jie šiuo žaidimu labai susidomėjo. Pagaliau Tomas pareiškė, kad jie tik kliuda vienas kitam ir ne vienas sočiai nepasinaudojęs malonumu, kurį gali suteikti erkė. Jis padėjo ant suolo rašomąją Joe Harperio lentelę ir per jos vidurį nubrėžė liniją nuo viršaus iki apačios. Štai, tarė jis, susitarkime taip. Kol erkė bus tavo pusėje, tu gali vaikyti ją kiek tik nori. Tada aš jos neliesiu. Bet jei ji paspruks nuo tavęs ir atrieplios pas mane, tuomet jau tu jos nejudink. Gerai, pradėk, pavaryk erkę. Erkė bemat paspruko nuo Tomo ir perbėgo pusiaują. Tada Džo nedavė jai ramybės, bet tuoj erkė vėl nurepliojo pas Tomą. Tie perbėgimai kartojosi dažnokai. Kol vienas katras gainiojo erkę su didžiausiu susidomėjimu, antras, nemažiau susidomėjęs, žiūrėjo iš šalies. Abu pasilenkė prie lentelės ir niekas pasaulyje jiems daugiau nerūpėjo. Pagaliau laimė matyt visiškai nusigrėžė nuo Tomo. Erkė, įsikarščiavusi ir susijaudinusi nemažiau kaip patys berniukai, puldinėjo tai šen, tai ten. Bet kiekvieną kartą, kai pergalė, kaip sakant, būdavo Tomo rankose ir kai jam jau nagai neištėdavo čiupti, Džo smeigstukas vikriai pastodavo erkę į kelią ir jį likdavo Džo pusėje. Pagaliau Tomas nebeiškentė. Pagunda buvo per daug stipri. Jis ištiesė ranką ir savo smeigtuku užkirto erkę į kelią. Džo tuoj supyko. Tomai, duok erkę į ramybę. Aš tik truputį noriu jo pavarinėti, Džo. Ne, taip neteisinga, duok į ramybę. Juk aš tik truputį ją pavarysiu. Sakau, tau palik ją. Nepaliksiu. Neturi teisės, jie mano pusėje. Palauk, Džo Harperi, o kienogi erkė? Man visai nesvarbu kieno erkė, ji mano pusėje ir tu jos neliesk. Ne, aš būsiu, jei nepaliesiu. Erkė mano ir aš galiu su ja daryti, ką tik noriu.
Staiga tik atšnios rykštė Tomui per pečius, o kitas sykį lygiai taip pat jo draugui. Kokias 2 minutės mokytojas uoliai dulkino jų švarkus, o visa klasė šokinėjo iš smagumo. Berniukai buvo per daug įsitraukę į ginčą ir nepastebėjo, kokia tyla įsivyravo klasėje, kai mokytojas pirštų galais priejo prie jų ir atsistojo. Jis ilgai sekė jų žaidimą, kol pats įsikišo jį paįvairindamas. Kai pagaliau laikrodis išmušė 12 ir prasidėjo didžioji pertrauka, Tomas pribėgo prie Bekės Tečer ir pakuždėjo į ausį. Užsidėkite skrybelaitę ir apsimeskite einantį namo, o kai būsite prie kampo, visus praleiskite, tada pasukite į skersgatvį ir sugrįžkite atgal. Aš eisiu kitu keliu ir taip pat nuo berniukų paspruksiu. Tokiu būdu Tomas išėjo su viena mokinių grupė, o Bekė su kita. Po valandėlės jie susitiko skersgatvio gale, o kai sugrįžo į mokyklą, rado ją visiškai tuščią. Tada jie susėdo greta, pasidėję prieš save rašomąją lentelę. Tomas padavė Bekei brėžtuką ir, bedžiodamas jos ranką, nupiešė kitą, nemažiau puikų namą. Kai susidomėjimas menu atlyžo, jie pradėjo šnekučiuotis. Tomas buvo be galo laimingas. Ar jums patinka žiurkės? Paklausė jis. Oi, nekenčiu. Ir aš taip pat, gyvų žiurkių, bet aš kalbu apie pastipusias. Uždėri joms ant kaklo virvutę ir sukė aplink galvą. Ne, žiurkės man iš viso nelabai patinka, aš labai mėgstu kramtyti gumą. Aš manau, gerai būtų dabar pakramčius. Tikrai? Aš turiu truputį. Aš jums duosiu pakramtyti, tik jūs paskui atiduokite. Sumanimas abiems patiko ir jie ėmė kramtyti pasikeisdami, o iš nepaprasto malonumo net maskatavo kojomis. Ar jūs buvote kada nors cirke? Taip, buvau. Ir tėtė žadėjo pasiimti dar kartą, jei būsiu gera. Aš buvau cirke 3 ar 4 kartus. Oi, daug kartų. Ten kur kas linksmiau negu bažnyčioje. Ten visą laiką vaidinama kas nors nauja. Užaugęs aš būsiu cirko klaunas. Tikrai? Tai gerai. Jie visi tokie gražūs, margi. Taip, taip, bet to pinigų daugybę gauna. Benas Rodžersas sako, kad po dolerį kasdieną. Klausykite, Bekė, o jūs kada nors buvote susižiedavusi? O ką tai reiškia? Na, susižieduoja, o paskui išteka. Ne? O nenorėtumėt? Aš manau... Nežinau. O kaip tai suprasti? Kaip suprasti? Tiesiog sakai berniukui, kad niekada netekėsi už kito, tik už jo. Niekada, niekada. Ir paskui jį pabučiuoji. Štai ir viskas. Kas gali tai padaryti? Pabučiuoti? O kamgi bučiuoti? Na, tam, kad... Na, taip jau įprasta. Visi taip daro. Visi? Na taip, visi įsimylėja. Ar jūs pamenate, ką aš parašiau ant lentelės? Tai taip? O ką? Nesakysiu. Tai gal man pasakyti? Tik kada nors kitą kartą gal tada. Ne, dabar. Ne dabar, rytoj. Ne, dabar, Bekė, aš tyliai, aš sukuždėsiu į ausį. Matydamas, kad Bekė sviruoja, Tomas tylėjimą palaikė sutikimu, apkabino ją per liemenį, prispaudė lūpas prie pat ausies ir pakartojo savo ankstesnius žodžius. Paskui dar pridūrė. Dabar jūs man pakuždėkite tą patį. Jį kurį laiką spyrėsi ir pagaliau tarė. Nusisukite, kad manęs nematytumėt, tuomet pasakysiu. Tik jūs niekam nesakykite. Girdite, Tomai? Niekam nesakykite, gerai? Ne, aš niekam nesakysiu. Na, Bekė? Jis nugrėžė veidą. Mergaitė taip arti pasilenkė prie jo ausies, kad nuo jos kvepavimo pašiurpo garbanoti jo plaukai ir droviai sukuždėjo. Aš jus myliu. Paskui jį pašoko ir ėmė lakstyti aplink suolus, gelbėdamasi nuo Tomo, pagaliau įlindo kamputin ir užsidengė baltą prijuostę veidą. Tomas apkabino ją į kaklą ir ėmė maldauti. Na, Bekė, štai ir viskas, liko tik pasibučiuoti. Čia nieko baisaus, kai viskas paprasta. Na, Bekė, maldauju. Jis tempė už prijuostės ir už rankų. Po valandėlės jį pasidavė, nuleido rankas ir atkišo jam į raudysį nuo lakstymo veidą. Tomas pabučiavo raudonas jos lūpas ir tarė. Štai ir viskas, Bekė. Dabar tu jau nieko neturi mylėti tik mane. Ir už nieko kito neprivalai tekėti. Niekad. Niekad per amžių amen. Ar taip? Taip, aš nieko nemylėsiu, Tomai, tik tave. Ir už nieko kito netekėsiu, tik už tavęs. Ir tu neprivalai vesti kitos, o tik mane. Aišku, savaime suprantama. Taip, susitarta. Ir eidama į mokyklą ar grįždama namo, tu visada turi būti su manimi. Žinoma, jeigu mūsų niekas neseks.
Ir žaisdama, tu rink mane, o aš rinksiu tave. Taip visuomet daro sužadėtiniai. Kaip puiku, niekada to nebuvau girdėjus. Tai baisiai smagu, kai mudu su Emma Lawrence, plačiai atmerktos Bekės akis pasakė Tomui, kad prašovė pro šalį, ir jis nutilo sumišęs. O, Tomai, tai aš jau nebe pirmoji, su kuria tu žieduojasi. Mergaitė ėmė verkti. Neverk, Bekė, aš juos jau nemyliu. Ne, Tomai, tu myli. Tu pats žinai, kad myli. Tomas bandė apkabinti ją į kaklą, bet jinai jį atstūmė, nusigrėžė veidų į sieną ir vis verkė. Tomas vėl pabandė kalbinti švelniais žodžiais, bet vėl buvo atstumtas. Jo savimeilė buvo užgauta. Jis pasisuko ir išėjo į gatvę, sumišęs ir neramus. Ir vis protarpiais žvilgčiojo į duris, tikėdamasis, kad Bekė ims kaip gailestauti ir išbėgs jo ieškoti. Bet jie nesirodė. Tada jis pasijuto nesmagiai, juk galbūt iš tikrųjų jis kaltas. Tomui buvo be galo sunku žengti pirmą žingsnį ir nusileisti, bet jis sukaupė visas jėgas ir įėjo į vidų. Bekė tebestovėjo kampe ir verkė, nusigręžusi į sieną. Tomui nusmelkė širdį. Jis priėjo ir pastovėjo valandėlę, nežinodamas, nuo ko pradėti. Bekė, tarė jis neryžtingai, man niekas daugiau nepatinka, tik tu. Jokio atsakymo, vien tik kūkčiojimas. Bekė, Bekė, pasakyk nors žodelį, maldaujamu balsu ištarė Tomas. Dar smarkesnis kūkčiojimas. Tuomet Tomas išsiėmė didžiausią savo brangenybę, varinį rutuliuką nuo židinio pinučių, ir pasukaliojęs jai prieš akis tarė. Na, Bekė, prašau, nori, pasiimk jį. Jis sudavė per rutuliuką ir tas nukrito ant grindų. Tada Tomas išbėgo į gatvę ir nuėjo, kur akis mato, nusprendęs nebegrįžti tą dieną į mokyklą. Staiga Bekė įtarė, kad čia kažkas negerai, ji puolė prie durų, Tomo nebebuvo matyti. Apibėgo aplink namus, tikėdamas jį surasti žaidimo aikštelėje, bet ir ten jo nebuvo. Tuomet jį ėmė šaukti. Tomai, Tomai, sugrįžk! Bekė atidžiai įsiklausė, bet niekas neatsiliepė. Aplink buvo tuščia ir tylu. Ji atsisėdo ir vėl pravirko. Jautėsi kalta. Tuo metu į mokyklą ėmė rinktis mokiniai. Reikėjo nuslopinti sielvartą, nuraminti sužeistą širdį ir vėl tempti sunkią naštą ilgų, varginančių, nuobodžių popietinių pamokų tarp nepažįstamų vaikų, neturint su kuo pasidalinti savo liūdesiu. Aštuntas skyrius. Būsimasis drąsus piratas. Tomas klaidžiojo gatvelėmis šiandien bei ten, kol nuklydo toli nuo to kelio, kurio paprastai grįždo mokiniai namo. Tada liūdnai nukiūtino toliau. Pakeliui jis du ar tris sykius perbrido nedidelį upokšnį, nes toks jau buvo jaunimo prietaras. Jei perbrendi vandenį, tai suklaidini tą, kuris tave vejasi. Po pusvalandžio jis dingo už našlės Douglas namų, Kardifo kalno viršūnėje. Ir mokykla vos buvo matyti žemai slėnyje. Tomas įėjo į tankę girę, prasibrovė pro medžius ir patekęs į patį tankumyną atsisėdo ant samanų po plačia šakio ąžuolų. Čia nebebuvo nemažiausio vėjelio. Tvankioje vidurdienio kaitroje neskambėjo net paukščių giesmės. Gamta snaudė apsvaigusi ir jos poilsį tik retkarčiais sudrumsdavo tolimas genio kalenimas. Bet nuo to tyla atrodė dar gūdesnė ir berniukas dar smarkiau pajuto vienatvę. Jo siela apėmė liūdesys, jausmai derinosi su gamta. Tomas ilgai sėdėjo susimastęs, pasirėmęs alkūnėmis į kelius ir pasidėjęs ant rankų smakrą. Jam atrodė, kad gyvenimas geriausio atveju yra vien rūpesčiai, ir jis pavydėjo neseniai mirusiam Džimui Hodžesui. Kaip gera, galvojo jis, gulėti po žeme ir per amžių amžius miegoti ir sapnuoti. Vėjas šnara medžių lapuose, glosto kapo gėles ir žolę. O tau niekados nebereikės vargti ir sielvartauti, niekados. Ak, kad bent sekmadieninėje mokykloje jis būtų turėjęs geresnį vardą, tuomet ir pats mielų norų numirtų, pasitrauktų iš to įgrįsusio gyvenimo. Na, kad ir ta mergiotė, kągi jis jai padarė? Nieko. Jis troško jai tik gero, o ji pasielgė su juo kaip su šuniu. Visai kaip su šuniu. Kada nors jį gailėsis, bet tuomet gal jau bus per vėlu. Ak, kad tai būtų galima laikinai numirti. Bet jaunystėje širdys atsparios ir ilgai skausmo suspaustos nebūna. Tomas vėl nejučiomis nugrimzdo į savo gyvenimo rūpesčius. Kas būtų, jei šią akimirką jis nueitų, kur akis veda ir paslaptingai dingtų? Kas jei jis nukeliautų toli į nežinomus kraštus, už jūrų marių ir niekada daugiau negrįžtų į gimtinę? Kaip tada jaustųsi Bekė?
Jis prisiminė ketinas tapti klaunų, bet dabar jam buvo šlikštu apie tai galvoti. Kvailas išdaigos, triukai ir margos aptemptos kelnes šią akimirką jam atrodė pažeminimas, nes siela skrido į miglotas ir didingas romantikos aukštybės. Ne, jis stos į kariuomenę ir grįž po daugelio metų kovų sužalotas ir išgarsėjęs. Ne, dar geriau padarys, pabėgs pas indėnus, medžios draugės su jais buivolus, laipios karo takais į aukščiausius kalnus, klaidžios po neįžengiamus tolimųjų vakarų lygumas. Ir kada nors ateityje, grįž namo didis karvedys, apsikaišęs plunksnomis, baisiausiai išsidažęs ir mieguista vasaros rytą įgrius tiesiai į sekmadieninę mokyklą su karo šauksmais, nuo kurių stinks gyslose kraujas. Tai išvers akis visi draugai. Tai jam pavydės. Bet ne, yra kai kas dar didingiau. Jis bus piratas. Štai kas jis bus. Dabar Tomas aiškiai matė savo ateitį, spindinčią neapsakomą didybę. Jo vardas skambės po visą pasaulį ir žmonės nuo jo drebės, kaip iš didžiais vagos audringas jūras ilgų žemų juodų laivų audros siela, su baise vėliava plevesuojančia ant aukšto stiebo. Pasiekęs garbės aukštybės, jis netikėtai atsiras sename gimtajame miestelyje ir iš didžiai įžengs į bažnyčią įdegęs ir užsigrūdinęs, su juoda aksomo liemenė ir tokiam pat kelniam, apsevęs auliniais batais, persirešęs petį raudoną juostą. O už diržo kišos pistoletai. Prie šono bus kardas, surudyjęs nuo pralieto kraujo, ant galvos skrybelė su plėvesuojančiomis plunksnomis, rankoje juoda išskleista vėliava, o ant vėliavos kaukolė ir sukryžiuoti kaulai. Ir jis girdės, svaigdavas iš laimės, kaip žmonės šnipžda. Tai Tomas Sojeris, piratas, juodasis Ispanijos jūrų keršytojas. Taip, nutarta. Kelias pasirinktas. Jis pabėgs iš namų ir jau rytoj pradės tą naują gyvenimą. Užtat reikia ruoštis, susirinkti visą mantą. Jis priejo prie notelėse gulinčio sutrešusio rasto ir po vienu jo galu ėmė krapštyti žemę su barlo peiliu. Netrukus peilis dūlė į kažin kokį medinį daiktą. Iš garso buvo galima pažinti, kad jis tuščias. Tomas įkišo ten ranką, iškilmingai kalbėdamas užkeikimą. Kas neišlindo, išlysk. Kas užkasta, pasilik. Tada jis nukapstė žemės ir iš po jų pasirodė plona pušinė lentelė. Jis pakėlė lentelę ir atidarė dailę slėptuvėlę, kurios dugnas ir šonai buvo iškloti tokiomis pat lentelėmis. Slėptuvėlėje gulėjo marmulinis rutuliukas. Tomas negalėjo atsistebėti, jis sumišęs pasikrapštė pakaušį ir tarė. Šitai tau. Po to jis apmaudžiai nusvedė rutuliuką į šalį ir ėmė galvoti. Mat jį apgavo vienas prietaras, kurio netikrumu nei jis, nei jo draugai niekada neabejodavo. Jei girdi, užkasite rutuliuką, tam tikrų būdų užkeiksite ir dvi savaitės jo neliesite, o paskiau atidarysite slėptuvėlę tardami tuos žodžius, kuriuos Tomas ką tik pasakė, tai vietoj vieno rutuliuko rasite visus, kiek tik kada nors buvote pametę. Vis tiek, kaip toli jie būtų buvę išmėtyti viens nuo kito. Bet bandymas aiškiai nenusisekė. Ir Tomo tikėjimas stebuklais smarkiai palūžo. Jis nekartą buvo girdėjęs apie pasisekusius tos rūšies bandymus, bet niekada nebuvo girdėjęs apie nepasisekusius. Jam ir į galvą neatėjo, kad jis pats nekartą buvo bandęs šį būdą, tik vėliau niekada negalėdavo rasti vietos, kur buvo rutuliuką užkasęs. Tomas ilgai suko savo galvą ir pagaliau nutarė, kad čia įsikišo kokią nors raganą ir suardė burtus. Jis norėjo galutinai tuo įsitikinti, užtat šmirinėjo aplinkui, iki susirado švaraus smėlio aikštelę su piltuvėlio formos duobutė viduryje. Atsigulė ant žemės, prikišo lūpas prie pat duobutės ir sušuko. Vabalė vabalėlį, pasakyk man, ką noriu sužinoti. Vabalė vabalėlį, pasakyk man, ką noriu sužinoti. Smėlis sujudėjo, staiga iš duobutės išlindo mažas juodas vabalas ir tuo jau pat išsigandęs spruko atgal. Aha, nesako! Tai už tikrųjų raganos darbas, aš taip ir maniau. Tomas gerai žinojo, kad su raganomis verčiau neprasidėti, tad tik numojo ranką. Paskui jam dingtelėjo mintis, kad neblogai būtų suradus nors tą rutuliuką, kurį ką tik numetė, ir ėmė kantriai ieškoti, bet niekaip negalėjo rasti. Tada sugrįžo prie savo slėptuvėlės ir atsargiai atsistojo lygiai taip pat, kaip buvo stovėjęs, kai sviedė rutuliuką, paskui išsiėmė iš kišenės kitą ir numetė į tą pačią pusę sakydamas: broli, suieškok savo brolį. Tomas įsidėmėjo, kur nukrito rutuliukas ir nubėgęs ėmė ieškoti. Bet matyt, atrasis rutuliukas arba nenulėkė ligi ano, arba nusirito per toli. Jis pabandė dar kartą ir dar,
ir galų gale pasisekė, abu rutuliukai gulėjo per pėdą vienas nuo antro. Kaip tik tą akimirką, po žaliais miškos kliautais pasigirdo tylus vaikiškos birbinės garsai. Tomas kuo greičiausiai nusimetė švarką ir kelnes, susijuose vieną petnešą, praskleidė žabų krūvą už sutrešusio metgalio ir suradęs ten šiurkštaus darbo lanką ir strėlę, medinį kardą ir skardinį trimitą, stvėrė visus šiuos daiktus ir basas, tik su plevasuojančiais marškiniais, nubėgo pasitikti priešo. Jis sustojo po didelę vinkšną, sutrimitavo atsakydamas, paskui nusėlino pirštų galais, atidžiai žvalgydamas į visas puses. Tada atsargiai tarė įsivaizduojamai kuopai. Stokit, vyručiai, nesirodykit, kol sutrimituosiu. Pasirodė Joe Harperis, taip pat lengvai apsirengęs, ginkluotas nuo galvos iki kojų, kaip ir Tomas. Tomas suriko. Stok, kas vaikšto po Šervodo mišką be mano leidimo? Gajui iš Gisborno nereikia jokių leidimų. Kas tu, kuris drįsti pabrilti mane tokiais žodžiais? Padėjo užbaigti Tomas, nes juodu kalbėjo taip kaip knygoje. Kuris drįsti prabilti į mane tokiais žodžiais? Kas aš? Aš Robinas Hudas, tuo greitai įsitikins tavo niekingas lavonas. Tai tu ir esi tas garsusis plėšikas. Iš tiesų man be galo džiugu grumtis su tavim ir kartu išspręsti, kam priklausys puikusis miškas. Ginkis! Juodu išsitraukė medinius kardus, numetė kitus ginklus ant žemės, pasirengė kautis ir kiekvienas atstatęs koją pradėjo rimtą dvikovą, laikydamėsi visų to meno taisyklių. Du smūgiai viršuje ir du žemai. Pagaliau Tomas tarė. Jei kautis, tai kautis kaip reikia. Trenk smarkiau. Ir jie uoliai trankė vienas kitą šniokšdami ir prakaituodami. Pagaliau Tomas sušuko. Griūkgi, griūk, ko tu negriūvi? Nenoriu aš griūt, pats griūk, juk tau daugiau kliuva negu man. Na ir kas? Tai nieko nereiškia. Aš negaliu griūti. Knygoje juk ne taip, ten pasakyta. Ir jis atgalė ranką, vienu smūgiu nukovė vargšą Gajų iš Gisborno. Tu turi pasisukti nugarą, kad galėčiau tau smogti. Tokiam autoritetui nebuvo galima prieštarauti. Džo pasisuko, gavo smūgį ir parkrito. O dabar, tarė Džo keldamasis, dabar leisk nukauti tave, kad niekam nebūtų skriaudos. Bet juk taip negalima, knygoje to nėra. Na žinai, tu tikras begėdis. Klausyk, Džo. Juk tu gali būti vienuolis tukas arba malūnininko sūnus mašalas ir pritrenkti mane basliu. Nori, aš valandėlę pabūsiu Notingamo šerifu, o tu Robinu Hudu ir mane nužudysi. Tai visai patenkino Harperį ir žaidimas vyko toliau. Paskui Tomas vėl tapo Robinu Hudu ir išdavikė vienuolė taip nesirūpino jo žaizda, jog jis netekęs daug kraujo visai nusilpo. Pagaliau Džo, vaizduodamas visą minę raudančių plėšikų, su širdgėla nutempė jį į šalį, įdavė ranką į nusilpusias rankas, o Tomas tarė. Kur nukris ši strėlė, ten ir palaidokite vargšą Robiną Hudą po žaliuojančių medžių. Paskui jis paleido strėlę, atsilošė ir būtų jau kritęs negyvas, bet užlipo ant dilgelių ir pašoko kur kas žvaliau, negu būtų galima tikėtis iš numirelio. Berniukai apsivilko, paslėpė ginklus ir nuėjo krimsdamiesi, kad dabar nėra plėšikų, ir galvodami, kągi padarė šių laikų civilizacija, jog būtų užpildyta ta spraga? Jie kalbėjo, kad geriau sutiktų metus pabūti Šervudo miške plėšikais, negu visą amžių Jungtinių valstijų prezidentų.